žaidžiant su tokia komanda privalai žaisti visas 40 minučių susikoncentravęs, išvengti kažkokių tai dobelių, atkarpų, ko mes šiandien nepadarėm. Tai būtų tiek. Klausimą Tai kaip ir minėjau, kažkiek gal prapuolė ta koncentracija ir jie tuo pasinaudojo mūsų tokią dobelę ir išsiveržė į priekį, kaip ir išlaikė tą persvarą iki pat rungtynių pabaigos. Tas spurtas prasidėjo, kai Žalgiris aikštės sustojo gintis, tai kažkiek išmušė jūs išvežė? Gal šiek tiek taip, išmušė, tiesiog prieš aikštės gynybą reikia pataikyti metimus, mes jų nepataikėm ir dėl to ir gavos tą persvarą. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas, čempiono instinktas.